Sveiki, aš Karolina iš Kemperiai 365, šiandien tiesiogiai iš dilerių konferencijos ir noriu Jums pristatyti naujieną. Hymerio Columbia 600, tai yra visiškai naujas modelis ir jeigu Jūs domina kemperių naujienos, nori daugiau sužinoti apie Hymerį, tai followinkit, subscribinkit, komentuokit, rašykit mums ir būkim kartu. O dabar einam apsižiūrėti šitą kemperį. Čia bus ant Fiato bazės ir jau iš karto iš šito kemperio bazį įeina visas saugumo paketas, tai yra stebėjimas vairuotojo, mieguistumo, linijų palaikymas. Angliškai prisimenu, tai emergency brake ir, žodžiu, yra visas saugumo paketas iš karto jau į bazinę kainą. Ir einam pasižiūrėti, kas yra. Pirmiausia, į ką atkreipiu dėmesį, tai įleistus langus, tai rodo kokybę, važiuosi tyliau, čia vandens papildymas. Taip, tai ką turim? Vieną dujų balioną, jeigu norit, galite užsisakyti dizelinį šildymą. Čia iš karto paruošta vieta originaliom Hymer kėdėm. Čia dar vietas susidėt ir šokam į lovą. Nerijus šitą lovą jau tikrino ir sakė, čia 193 cm, tikrai be problemų telpa. Ką aš dar matau, čia yra šildymas, tai kemperis tikrai bus tinkamas keliauti žiemą. Dedasi, jeigu reikia originali Hymerio papildoma opcija, tai yra apsauga arba nuo uodų, arba nuo šalčio. Čiužiniai yra specialiai komfortiškai sukurti. Jeigu jums reikia didesnės bagažinės, atrodo, kaip lengvai čiužiniai susipakuoja, nežinau, ne vienas gamintojas ar turi tokius čiužinius. Ir jūs va čia turit, galite įsivežti motociklus, dviračius, Vespą, tikrai turėsite užtektinai vietos. Ką čia turi? Laikymo vieta, va, vyram įrankiams, vandens bakas valymui, markizės koja, čia termozondas yra ir irgi laikymo vietos. Čia dar tvirtinimo laikikliai. Elektros skyrius, čia jau rodau akumuliatorių, kuris įeina irgi į bazę, ličio 80 Ah. Jeigu reikia, mes galim dar daugiau sumontuoti. Tada, kad jūsų brangus daiktai neišridentų į saloną, galite uždaryti bagažinę. Čia yra ilgis 5,99 m. Kaip lengvai viskas susipakuoja. Dar vienas svarbus ir stilingas dalykas, tai yra dėžės ant kemperio galo. Nerodo, kiek gali kilogramų laikyti, bet manau, laiko tikrai nemažai. Su spinom, tai užsirakint galit, jos atrodo taip. Pas Hymerį galima tiesiogiai užsisakyti. Taip, tualetas, elektros pajungimas, Full LED Technology, kaip papildoma opcija, bet šitos lempas labai gerai atrodo. Pakeliamas stogas, tai einam apžiūrėti vidaus. Čia yra Columbia 600. Jeigu būtų Columbia 601, aš jį tikiuosi parodžiusiu, būtų kiek kitoks dušas. O čia yra toks, užsidaro medžiaga ir jūs tiesiog prausitės. Man labai patinka kriauklė, nes ji ant grindų nenustaško, labai gražu. Tai va čia spintelių yra daug. Kas nori lauko dušo, tai galit naudoti tą patį dušą. Dušas šildomas, kai prausitės duše, tai išsimkite šitą medinę pagrindą, kad jums paskui nebūtų šlapios kojas. Rankšluosčiams laikiklis ir duris. Va taip pasidaro. Tada dar čia žiūriu, labai fainai yra pakrovimo vieta. Telefonams pasidėti, jie niekur neišskris ir kraustis. O, spinta. Aš čia dar įsimontuočiau kabyklą, bet šiaip labai gera mintis. Pažiūrim, kas čia. O, laikymo vieta. Čia galima, gal kokią seifuką įsimontuoti. Taip, laikymo vietos. O, žiūrėk, kaip. Čia yra prieskoniam dar kažkam. Įsidėti Special for Women. Žiūrėk, kiek tų spintų. 1, 2, 3, 4, 5 ir dar visos su paminkštinimais, kad nesusigadintų, nebarškėtų ir čia rodo aukštą klasę. O čia man patikusi laikymo vieta irgi telefonams, knygoms, jungikliai, šaldytuvas yra kompresorinis, čia bus kokių 80 litrų, gal šaldymo kamera. Yra nakties režimas, tai nebijokit, kad prie lovos jums bus garsas. Šita vieta man patinka vaisius laikyti, nes yra po šaldytuvu, tai vaisiai netaip sukaista. 3 stalčiai. Jeigu trūksta vietos gaminimui, tai galite įsimontuoti papildomą stalviršį, kuris dedasi čia. O, kaip čia naujoviškai. Pirmą kartą matau tokią viryklę vanose, visada būdavo paprastesnės. Ir čia kranas toks stabilus. Nuotekų bako šildymas ir čia yra rozetės.
Jeigu norit turėti elektrą kemperyje, kreipkitės pas mus, mes padarysim taip, kad visada turėsim. Kol niekas neokupavo šitos vietos, aš lipu išbandyti. Stogas toks paminkštint, toks, net plasmasė, maloni medžiaga. Visur perimetru turime langus, naktinės užuolaidas. Tai va taip ir mėgautumėt jūs šitame kemperyje ir tikrai mėgautumėtės komfortu. Jeigu bijot iškrist, tai yra tinklelis, kad nei pagalvės kristų, nei vaikai kristų, tikrai apie saugumą yra pasirūpinta. Čia yra lempos, bet ką aš dar matau, čia yra susidėjimo vieta tiem, kurie miega antram aukšte. Beje, šitos kopėčios yra pritaikytos specialiai šitam langui. Aš dabar nemontuosiu jų. Vėlgi, naujas dizainas, tokia medžiaga, aš sakyčiau, grubi, tai reiškia, kad ji bus ilgamžė, gerai laikysis, dizainas irgi toks labai jaukus. Stalas išsiplečiantis ir tikrai didelis, tikrai erdvus. Jeigu norit, jį galit nuimti. Tada prie stalo irgi matau yra rozetės, šildymas kojom, tinkleliai nuodų, naktinės užuolaidos. Čia visur galit kokius kabliukus susidėti. Televizorius, smart. Tada yra valdymo panelė ir jau Hymeryje bus valdymo appsai, naujoviški, šiuolaikiški, tai galėsi per telefoną kemperį valdyti. Ir štai naujas Fiatas, šiuo atveju turime automatą, 10 colių medija, aš jau irgi stengiuosi užsakinėti 10 colių medijas. Yra traction, yra retarderis, muzika valdos, automatinė klimato kontrolė, matau elektroninis spidometras. Naktinės užuolaidos, jos ir nuo karščio, ir nuo šalčio apsaugo, USB jungtis. Čia vandenukai laikyti. Čia klausažus apšvietimas. Čia toks ir skaitimui, ir jaukumui. Wow, naujų įdomių dalykų prigalvoju. Ir dar kas, čia yra tokia kaip bambuko medis ir tos gražios instagraminės lubos, kaip žmonės patys kūrė, darosi ir dabar Hymeris taip pat padarė. Man labai gražus dizainas, labai faina. Jeigu toks kemperis domina, tai jis bus jau greitai gamyboje, galėsit užsisakyti, skambinkit mums, rašykit ir bendraukit. Ačiū!